antrą savaitę, bet šį kartą jau tikrą. O kiek kalaičių? Dar iš tokios klasės, kur 5 bazinai jau buvo. Pamėtik. O čia, ta prasme, jau čia buvo rozetės ir viskas. Aš nemačiau jokių ten rizų atsienimo. Ir nesimato, kad kas nors nešuotų šiandien. Bet čia tipo tokas? Ar rozetės? Ne, man buvo vakar gal ir bet. Man tai va tu tavo jaučiu patinta kalidė labiausia tokia. Gal dar? Ai, nu šitą. Ai, bet tai gal pats sako. Šitą kampą čia visų užpakalis pafilmuoja.
Može da vodi, jer atom se... Thank you.